Komentaras. Galvoju, kad galim didžiuotis tuo darbu, kurio padarėm. Manau, kad ilgiausiai laiko šiuose rungtynėse išsilaikėm, nežaidėm puikų krepšinį, buvo labai momentų gražių, kurių esu jau pasiilgęs senai. Detalės mus truputį žudė, kai kurie dalykai mes, aišku, negalim kontroliuoti. Jūs viską matėt ir tiek labai didžiuojasi savo žaidėjams, tai yra tikrasis Žalgirio veidas, aš galvoju. Toks jausmas, kad buvo šiek tiek per daug švilpukų idėjos. Aš negaliu kontroliuoti, nesuprantu, kodėl jūs klausėt, jeigu žinot taisyklės. Nesu pasiruošęs vėl susimokėti už nieką. Kiek svarbus komandai emociškai buvo Milaknio tie tolimi metimai? Padeda. Visą laiką krepšinį, žinote, kaip jūs pataikot tritaškius, padeda. Bet galvoju, ir be tritaškių buvo plano vykdymas, buvo idėjos, su kurios, kur galima juos nubausti ir galėjo viskas būti dar gražiau, bet dėja. Žalgirio pirmi trys kelniai polime ir ketvirtasis kelnys, ko jie skiriasi, gal Barca darė kažkokį tokį ir išmušė iš vėlį? Nemanau. Ir kai kuriuose momentuose susikūrėm tikrai laisvus metimus, juos reikia pataikyti. Su ilgesnė rotacija, manau, žaidėjai pavargs mažiau ir tas jausis atvirtam kelinį. Ir sakau, momentais aš šiandien tikrai kaifavau nuo savo komandos. Toks įspūdis, kad ilgai iš pradžių ieškojot ir centro, kuris galėtų patikimai atstovėti, ir galbūt į žaidėjo, ar ilgainiui atsirado tie žmonės, ar kas buvo? Centro ieškojimas viskas susideda su tuo, kas yra sveikas. Ne, aišku, susideda dėl to, kas neturi baudų irgi žaidžiant prieš kokią priekinę liniją, prieš tokį trenerį, kuris labai akcentuoja žaidimą per priekinę liniją. Visi stengiasi, sakau, ne viskas pavyko, bet aš tikrai, aš mačiau nuostabų Žalgirį. Du pirmus kėlinius Barsą duoda per duros aikštelę, 28 taškų buvo sumesti. Antroji pusė labai stipriai atvarkė šitą dalyką. Kažkas buvo pakeista gynyboje? Nemanau, kad kažkas buvo pakeista. Gynyba buvo lygiai tokia pati, skyrus galbūt paskutinių 7 minučių, kai pradėjom keistis. Pirmą pusę pralošėm kamuolius 18-10. Tai buvo svarbiausias dalykas. Dar be to, galbūt jeigu vienintelį priekaištą, tai nepadarom laikų baudų. Ir galima kai kurios dalykos tikrai apkarpyti padarom laikų baudas. Bet, sakau, vėlgi, niekada nebus idealiai, sieksime idealumo, bet niekada nebus idealiai. Bet šitas pralaimėjimas yra kitoks negu visi kiti, nes buvo tikrai neblogas krepšinis. Taip, aš galvoju, kad jisai tikrai yra geras metikas. Ir manau, kad reikia jam kuo daugiau sukurti metimą. Jeigu jam prieš tokią gerą gynybinę komandą sukūrėm 8 metimus, yra gerai. Sakau, čia yra mano darbas ir yra žaidėjų darbas. Ir tada kažkiek tai iš toj situacijoje man pavyko. Žalgiris turėjo labai gerą spurtą trečiam kelinį, bet kiek 3 išėlės tos bonuso situacijos pražangos sustabdė? Va, čia ir yra mano vienintelis dalykas. Kodėl mes taip gerai žaisdami norėtume juos jiem duoti už dyką tokius dalykus. Ir tos 3 baudos tikrai buvo neprotingos, bet sakau, niekas idealiai nebus, vis tiek reikia žiūrėti 40 minučių. Jos baudžia, jos žiauriai baudžia, nu, tu negali tokią gerą komandą statyti už dyką ant baudų metimo linijos, jie tada iš karto sustato savo gynybą, gynyboje yra viena geriausio lygos komandų ir negali duoti už dyką iš tų taškų, ypač išvyką. Ar Kavaliausko išėjimas į startą buvo atsakymas Tomičiui ir kiek galbūt Deivisas tapto čia sveikatos kažkokios problemos? Taip, nu, žinote, Brandonas nelabai daug treniruojasi, jeigu tą daro 50%, nu, tai reikia stengtis kažkur išlošti minučių ir manau, mes tą padarėm. Ir sakau, vėlgi, reikia, kad iki taurų lygos rungtynių, kad mes paprasčiausiai turėtume sveikatos, mes dabar jos neturim, bet vis tiek yra malonu dirbti. Vis tiek mes mylim o savo dublerius, bet idėja yra, kad žaistų šiti žmonės ir dirbti treniruotėse su jais jau yra visai kitoks lygis ir malonumas, nes vis tiek jau daugiau supranta, daugiau pasiruošia, nu, tikrai yra malonu. Barsas iš pradžių labai vertė per priekį viską, bet po to Ertelis pradėjo draskyti tą Žalgirio gynybą, kiek ji galbūt pavyko, nepavyko. Vėlgi, mes turim suprasti, aš niekada nenaudosiu to didžiulio žodžio, ne, ir nenaudoju, manau, per savo čia 4-5 metus, bet galimybės yra didžiulės to klubo ir vis tiek yra kiekvienoj pozicijoje 2-3 aukščiausio lygio žaidėjai ir dėl to sakau, kad
šiandien kaip ir vienas iš tų pralaimėjimų, kurio labai galima daug matyti pozityvumo, ypač po tiek laiko sugrįžtant žaidėjam ir matant krepšinį, ir matant idėją, ir matant taktiką ir taip toliau. Taip kad smagu, ne, sakau. Po pralaimėjimų galbūt taip neturėtų būti, bet ne visi pralaimėjimai yra blogi ir ne visos pergalės yra geros. Paprastai Žalgiris nežiūrėdavo į turnyro lentelę, ar dabar prasideda kažkoks skaičiavimas, kiek galbūt reikia tų pergalių? Niekada nežiūrėjom ir ta prasme, ką reiškia, niekada nežiūrėjom. Nuo žiūrėjimo niekas nepasikeis. Yra sekančios rungtynės, reikia spręsti savas problemas, reikia įvedinėti sugrįžtančius žmonės ir reikia kautis dėl taurės, o paskui ateina būdušinas. Vėlgi, prie viso šito tikrai turim, aš nežinau, per preskonferenciją, čia tikrai nėra kažkokios tai tos klišė ir taip toliau, nu, bet fanų palaikymas yra kažkas tokio tikrai neišpasakyto, žinom, iš kur čia jie skrenda į tą Barceloną, tikrai taip, kad tikrai ačiū. Labai malonu šitas, labai malonu Barcelonui žaisti praktiškai kaip Žalgirio arenoj. Dar maloniau, kad tų pergalių kažkaip nėra taip jau kaip žmonės pripratinom praeitais metais, bet ir tas išpardavimas su Budočinos, vėlgi tai yra kažkoks tai fantastinis dalykas ir manau, kad žaidėjai tai jaučia ir žaidėjai atiduos viską dėl pergalių ir tikrai kabinsis iki galo, iki aštuntuką, koks yra Žalgirio tikslas. Dar vienas rungtynės Krūvolko pasižaidėjo pozicijoje, kaip jo tą progresą šitoje pozicijoje, šitoje rolėje? Manau, kad jisai komandą įveda į polimą, jisai labai nesuskomplikuoja savo dalykų, žaidžia labai paprastai liaudiškai, kinasi kaip elitinis Europos besiginantis žaidėjas ir manau, kad tikrai apsunkina reikalus varžovų į žaidėjų, sakau, nelabai mes šiai dienai turim kitų opcijų. O apie Deriką kalbant, kuris antras rungtynės? Sakau, yra kažkokie tai sprendimai, kurie turi būti priimami ir aš už juos atsakingas. Apie teisėjus, neįsipliočiant ar pastebėjant? Negaliu sakyti nieko, aš nesuprantu, kodėl jūs norite klausyti apie teisėjus. Atnešk man pinigų, kiek yra bauda, aš tau išnekėsiu iki galo. Aš tik vieną klausimą, ar pastebėjot, kad antrą techninę davę, paskui apsigalvojo atsiemę? Ne, bet aš šiandien negavau ne vienos techninės, jeigu tu tą pastebėjai. Nežinau, bet ne man. Ačiū labai. Okay. Dėkui. Iki.